Šeštadienio naktį dangus jau daugiausia bus giedras, lyti nebus iš ko. Vėjas pūs iš pietų pietryčių. Dieną orus lems anticiklonas, todėl lepins saulėti orai. Dangumi plauks nebent plonų saulės peršviečiamų debesų gijos. Nelis pietų pietryčių vėjas žymiau nesustiprės, pūs 50 metrų per sekundę greičiu. Artimiausią naktį Lietuvoje ir Klaipėdoje oras atvės iki 6, Kaune ir Vilniuje 7 laipsnių šilumos. Šeštadienio dieną Lietuvoje, Kaune ir Vilniuje bus 14, Klaipėdoje 12 laipsnių šilumos.